Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Antradienį Alytaus miesto vadovai priėmė iš pasaulio kurčiųjų krepšinio čempionato vykusio Taivane grįžusius du alytiškius – Deimantę Naruševičiūtę ir Luką Laurinaitį. Lukas į Alytų parvežė pasaulio kurčiųjų krepšinio čempionato aukščiausiąjį apdovanojimą – aukso medalį. Deimantė Naruševičiūtė kartu su moterų krepšinio rinktinė taip pat iškovojo aukštą antrą vietą. Vytautas Grigaravičius kartu su miesto vadovais pasidžiaugė alytiškių pasiekimais. Iš tiesų linkime tikrai geros sėkmės. Labai džiugu. Aš asmeniškai didžiuojuosi, kad jūs esate tokie šaunūs. Pasaulio čempionas sako, jog į čempionatą vyko nugalėti ir tai jiems pavyko. Tiesa, kojos trauma neleido Lukui praleisti daugiau laiko aikštėje. Dėl jos dar būnant Taivane teko kreiptis į medikus, tačiau viską atpirko iškovotas auksas. Kelias į krepšinio aukštumas nebuvo lengvas, teigia Lukas Laurinaitis. Sportininkas prisiminė, kai vienas Alytaus krepšinio treneris neleido kartu su sveikaisiais treniruotis, išmetė iš komandos, tad teko žaisti kieme. Jam nereikia kurtieji komandoj. Ir primertė man išeiti iš komandos. Tai išėjau. Jeździł dresiamis, su draugais, kažkokiais kaimynais, gyvenimui, kad man. Nereikalingas tarp sveikųjų, tačiau laukiamas tarp kurčiųjų Lukas atvyko į sostinę ir po kelių metų treniruočių buvo pakviestas į šalies kurčiųjų krepšinio rinktinę, su kuria ir tapo pasaulio čempionu. Turbūt nedaugelis žino, kad alytiškė 32 metų krepšininkė Deimantė Naruševičiūtė dukart tapo pasaulio kurčiųjų krepšinio čempionato vicečempione. Mūsų miesto atstovė krepšininkės kelią pradėjo pas žinomą krepšinio specialistę Dalią Jurkonytę. Nuo 13 metų pradėjo krepšinį žaisti Alytuje ir girdinčių komandom būtent. Kokie 18 metų jau tada pradėjo žaisti moterų komandoje Snaigė. Kurčių mokykloje Vilniuje pradėjo mokintis 17-18 metų. Ir kai pradėjo Vilniuje mokintis mokykloje ir iš karto pateko į kurčiųjų moterų rinktinę. Susitikimo metu miesto vadovai išklausė problemas, su kuriomis susidūrė kurtieji, teiravosi, ar pakanka paramos. Pastebėta, jog Alytuje nėra kurčiųjų sporto klubo, nors poreikis yra. Miesto meras pažadėjo, jog išsakyti pastebėjimai nebus pamiršti. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.